ypatingai palaukė Mamičiaus pasirinkimo. Mamičius irgi skersavo ne bet kur, tačiau ieškojo tikslaus perdavimo ir ten Ovidijus Virbickas. Oi, dar vienas pelnytas įvartis pratesime ir Mario Paveličius. Jis pelno įvartį į apatinį vartų kampą, tiksliai smūgiuoja. Rodrigo Žosvieki, bejėgis, jis dabar ten parkritęs ant vėjos. Ir dabar jau Gegelman bus sunku ir vėl, na, savotiškas dežavų. Taip galima sakyti, kada Matijas Ojebusė bus finalyje mušė Kauno Žalgiriui 110 minutę. Čia irgi 110 minutę, tiesa jau Mario Paveličius išveda Vilniaus Žalgirį į priekį. Na ir galiu matyti dežavų tarp pirmo Žalgirio pelnyto įvarčio ir būtent šito antro pelnyto įvarčio. Mes kaip tik analizavome tą atakos pradžią, kada Mamičius skersavo ir Ovidijus Virbickas galėjo nukreipti kamuolį į vartus ir tada Gegelman žaidėjai tiesiog užsižaidė. Buvo tikrai ne viena ir ne dvi situacijos, kada jie galėjo siųsti kamuolį į priekį ir čia matom dar kokiaro 15-tasis numeris liečia kamuolį ir tai buvo rikošetas, kuris dar labiau apsunkino vartininko darbą ir kuris vėlgi nespėjo ir kamuolys skriejo į apatinį vartų kampą, tačiau vėl Žalgirio presingas, Gegelman prarastas kamuolys ir vėl ta zona 16-18 metrų, kur Žalgiris antrą kartą iš tos pačios vietos šiandien pelno įvartį.